Tu turi kažkokį įsimintiną momentą gyvenime, kuriame tu supratai, kad tu nori sieti savo gyvenimą su muzika. Aš visą laiką turėjau norą kažkaip save išreikšti. Jeigu mes šią naktį skrisim. Kiek žmonių susirinko? 5500. Tai buvo pusė arenas, bet tai buvo mūsų pusė arenas. Kaip tu išgyvenai tą viešumą? Išėmė iš konteksto tam, kad padarytų kažkokį tai bifą. Ai va, kaip čia vyksta. Ten tiesiog žmonės kūrė istorijas patys. Yeah. Nedėkit dreidlištą. Nepamirštam prenumeruoti mūsų kanalo ir tuo pačiu noriu padėkoti mūsų rėmėjų Skin, numeris vienas prezervatyvams pasaulyje, ne latekso kategorija, su kuriais atrasite pačius švelniausius pojūčius. Naujas? Nu, Livinė, galima šitą dalyką nusipirkt. Ir čia kažkoks grybų gėrimas, Lion's Mane grybais. O, Lion's Mane, vat aš dabar, žinok, pastovi girdžiu apie šitą Lion's Mane. Dariausi tatuškę, mano meistras sako, pradėjau gert dabar Lion's Mane šitą, nu, kaip ten. Nu, va, žiūrėk, labai gerai. Tai galim paragauti irgi. Šiaip, žinok, ganėtinai skanu. Aš per podcastą paragausiu. Padarysiu to. Aš noriu iš karto mūsų pokalbį pradėti nuo karšto. Žinai, nes kažkaip prieš kelias dienas perskaičiau Žmonės LT straipsnį, kad išėjo toks podcastas On The Mic, kur Doncevas kalbėjo apie jūs. Beje, kaip įdomi, jūs buvote toj laidoj. Taip, mes buvom toj laidoj. Patys pirmieji, tarp kitko, buvom toj laidoj. Nu tai va, tai turbūt kažkas pasikeitė per šį laiką ir jisai pasakė. Pavyzdžiui, grupė 8 kambarys, metų hiphopo grupė. Jie daro dainą su Vidu Bareikiu ir mielai padarytų dainą su Tarzanu. Ir pasakytų, faina, prikolas, juk mes esame visi muzikos bendruomenės draugai. O kas blogai, visi pirma, su Vidu Bareikiu, nu, ką jis, aš tiesą sakant, aš nemačiau to intervo. Aš pamačiau antraštę, aš tiesiog pasidalinau pats ten, ar sutinkate, ir viskas, aš, nu, nieko kaip ir, čia yra man kaip iš giedro dangaus, nes, nežinau, šiaip, tarp kitko, kastetas, tai, nežinau, visą laiką palaikydavo mus, ateidavo per vat knygų mūgės, pasisveikindavo. Aš manau, gal čia daugiau ne į Vidą Bareikį, o į Tarzaną orientuotą, žinai, nes tas, čia tas Tarzanas, kur laižyk? Jo, ta laižyklėlė, tas siksiksik ir taip toliau, nu, kur visa Lietuva dabar šitos naudoja šitos dalykus. Nu, nežinau, aš, man labai sunku veldysi tokius pokalbius dėl to, kad, nu, tai niekada niekur nenuveda visų pirma. Ten tos stumyklos vieną kitų. Kas, vat, ką mes jiem čia tokio padarėm, kad jie čia... Nu, reiškiasi, ar dėmesio per mažai kažkas toka to dėmesio, neįsivaizduoju, kodėl reikia, kodėl verta iš vis jiem apie tai. Nu, nuomonę savo išsako, cool, fainai, tai ta prasme, nu tai mes tai irgi turim įvairiausių nuomonių, bet mes nevaikštom ir nešnekam. Tai ar su Tarzanu darytum dainą? Tai aišku, daryčiau, joką, nedarytume mes tų dainų su Tarzanu. Bet, žinai, gal pradėkime nuo pat pradžių, kur, žinai, prasidėjo visas tavo tas... judėjimas į muziką ir man iš tikrųjų buvo, man kas įdomu, tai galbūt tu turi kažkokį įsimintiną momentą gyvenime, kuriame tu supratai, kad tu nori sieti savo gyvenimą su muzika. Vat tokio kaip ir labai stipraus įsimintino momento nebuvo, bet aš tiesiog galbūt atsiminčiau momentą, kad aš augau Lazdynuose ir Lazdynai buvo labai toks repo rajonas. Nu, sakykime, buvo ir tie geresni kūrėsi tuo metu. Lietuvis toks reperis būdavo labai, man patikdavo, atsimenu, labai, nu, kietai repuodavo. Ir tuo metu dar nebūdavo, nu, kaip ir YouTube'o. Nu, gal jau prasidėjo, nežinau, bet iš esmės būdavo toks PMP rockers formas, kur žmonės keldavo savo kūrinius. Ir kažkaip atsirado puslapis, kuriame tiesiog prasidėjo tokie kaip ir MC battle'ai. MC battle'ai, reperis prieš reperį kovoja ir da komisija patyrus jau labiau reperių. Čia kaip reperių. Iš 8 mylio filmo, ne? Iš esmės jo, bet viskas internetu, nes va, tuo metu tai pradėjo... Negyvai. Negyvai, jo, tai prasidėjo internetu ir va, žmonės gaudavo temą, mato va, puslapyje savo temą, savo oponentą, bando, nu tais laikais dar bando kažką ten rasti apie tą žmogų, bet, nu, tikriausiai daug ko nėra, netgi tik tai senų gal kažkokių kūrinių. Nu, ir turi pagal tą temą parašyti ant savo oponento kūrinį, ir vat ta ir tą dieną turi būti kelti du kūriniai. Ir tada komisija vertina, ir žmonės dar komentuoja irgi. Tai va, tai toks buvo momentas, ir aš kažkaip
ten pirmuose ten nesudalyvavau ir ten tik po kažkurio laiko ten pajaučiau biškį drąsos ir sudalyvavau. Ten, aišku, man atrodo, iki pusfinalio ten... O kodėl to nebuvo drąsos? Ne, tuo metu tai aš iš vis dar ne... Kaip ir nedalyvavau, aš tik klausydavau tų MC Battle'inių kūrinių, neturėjau drąsos, nerepavau, iš vis nieko nedariau dar. Tik klausydavau, labai žavėdavausi, atsimenu, ir jau kai buvo YouTube MC Battle'ai, nu YouTube, tai lygiai tas pats irgi, bet YouTube, tiesiog žmonės keliam į YouTube. Tai va ten sudalyvavau, ten nuėjau gal iki pusfinalio, tai prasibandžiau savo. Ir va tuo momentu supratau, kad blemba noriu. Va, aš vis laik turėjau norą kažkaip save išreikšti, ten šokau breiką, jau street workout užsiminė. Nu, kažkaip turėjau tokį vat, norą save kažkur atiduoti. Ir kai pradėjau pirmus tekstus rašyti pats, tai vat, kažkaip pajaučiau, kad a, va, biškutį kažkur vat, save atsidedu, kažkur save padedu ir taip lengviau, geriau, fainiau. Kažkaip, nu, jau... Išsipasakoji per tekstą. Jo, galbūt neturėjau tiek daug drąsos su kažkuo tai pašnekėti tuo metu. Mm-hmm. Dabar tai pilna. Aš dabar galiu šnekėti nu, atviriausiam temam. Ir man taip lengva, taip gera ir aš galiu ir gebu tai daryti. Seniau aš to negalėdavau, tai galbūt tai ir mane pastumėjo pradėti rašyti muziką. Kaip man gera girdėti, kad tu gali dabar kalbėti atvirai visom temom, tai mes šiandien tada galėsim pakalbėti daug temų. O klausyk, tu prisimeni savo pačią pirmą dainą, kurią tu parašėjai, kur kažkokius jausmus išpasakojai, kurių galbūt negalėjai pasakyti garsiai, bet per dainą išreiškia. Ir su kuo tiesa jausmai buvo susiję? Jo... Tai tikriausiai buvo pirmasis kūrinys, kur tikrai jau taip savo jausmą išreiškiau, tai buvo kūrinys Tyloj. Bet ten tokia visiška magija buvo dėl to, kad Kasparas, Niko Borisas, tiesiog tuo metu sėdėjo prie klavišų ir tiesiog akordus pradėjo groti. Ir taip judino tos akordus ir tada lyg ir susidėjo jau tą akordą, tos akordus keturis ir taip vieną akordą sugroja. Aš parašau, jeigu mes šią naktį išskrisim, antras akordas, kūnai klaidžius audroj, trečias akordas, jeigu mūsų akis užvertos, ir ketvirtas akordas, kūnai klaidžius, lūpas kalbėsi tyloj, viskas. Ir supratau, kad čia vat, buvo tas tyras jausmas, tiesiog vat, taip išėjo iš manęs, nes tuo metu geras. Irgi turėjau tokį sunku pakankamai gyvenimo etapą. Čia visiškai taip ekspromptų daina gimė. Jo, bet visiškai, vat sakau, vat Kasparas neleis man sumo, jisai akordą paspaudžia, aš iš karto pam, žodžiai, antras, wow. Žodžiai, trečias žodžiai, viskas. Ir taip iš karto daina tiesiog vatai va gimė ir... O kas, kas tuo metu buvo gyvenime, kad taip... Tuo metu turėjau tokias kaip ir skirybas, skirybos, kurios iš karto perėjo į kitus santykius. Ten buvo toks vos ne mėnesio gal pertrauką ir iš karto perėjau į kitus santykius. Ir jaučiausi labai stipriai kaltas. Aha. Ir kažkaip vat, tuo momentu vat, labai surezonavo man tai ir aš labai ilgai nešiausi tai. Ir vat, tie akordai man tiesiog vat, tai, vat, išmetė viską. O tam žmogui, prieš kurį jauteisi kaltas, davė apie tai žinot? Man atrodo ne. Man atrodo ne. Tai dabar gali dabar perduot dainą. Nu, manau iš konteksto jau to, ką aš pasakiau, jau supratas. Supras, jo, tas, jeigu žmogus tas žiūrės mūsų šitą podcastą, tai tikrai supras, manau. Čia gali būti ir mūsų atlaidos rėmėjo Levin klausimas. Mano brangus kasdien tampantis geresni žiūrovai. Noriu papasakoti jums apie mūsų šiandienos rėmėją Shroom Well. Tai inovatyvus ir ekologiški grybienos maisto papildai iš Estijos, kurie pateikia bioaktyves organizmui naudingas medžiagas lengvai vartojamose formose. Funkciniai grybų ekstraktai, eliksyrai ir net produktyvumo gėri. Na o dabar, bičiuliai, pristatau jums vasaros hitą Shroom Well Detox eliksyrą su jodaisiais beržo ir šitakė grybais. Puikus pasirinkimas šiltuoju sezonu. Kodėl? Šio eliksyro sudėtyje esantis jodieji pipirai padeda palaikyti normalią virškinimo trakto ir kepenų funkciją, imuninės sistemos veiklą bei odos būklę. Ir dar vienas perlas, kurį geriame mūsų pokalbio metu, tai Focus State Lion's Mane gazuotas gaivusis gėrimas. Skanus... Sveikas, natūralus pasirinkimas vietoj kavos ar energetinių gėrimų. Saldintas medumi, be jokių dirbtinių dažykų. Gurkšnokite jį, kai mokatės ar dirbate intensyvų protinį darbą. O aš toliau gurkšnosiu klausydamas mūsų svečio. Skanaus.
Gal gali pasidalinti, kokios priemonės, ritualai, o gal konkretus būdai padeda išlikti susikaupusiam, energingam ir atlaikyti stresą visos dienos metu? Šiuo metu labai padeda mano mergina. Nu, tiesiog, aš tokios ramybės gyvenime nejautęs esu. Tai kad ir aš pastarį laiką tikrai atrodo, tai vaikausi tos ramybės. Mūsų albumo pavadinimas yra ramybė ir to tokio balanso ir ramybės gyvenime labai labai reikia ir šiai dienai man labai mano mergina Augusta padeda, nes tiesiog niekada nesijaučiau toks ramus su kažkuo, kur supranti, kad viskas gerai, tiesiog viskas, kad ir kas bus, viskas gerai, kažkaip bus. Kažkaip tiesiog bus, nes nu, tu kažkaip jauti tą žmogų, tą šilumą šalia ir supranti, kad tas niekada neteisė dėl nieko nepriekaištauja, tai yra tiesiog toks tyras jausmas ir to netgi pavidu savo, kad tai turiu, tai labai labai gera ir o šnekant apie kažkas meditacijas, tai aš gal jų neturiu tokių meditacijų, bet tiesiog man labai padeda būti vienam. Nežinau, kodėl aš esu introvertas pakankamai ir tas pabuvimas vienam man yra toks nusiresetinimas ir tada kažkaip aš galiu sukoncentruotas mintis ir man tada prisikaupia ypač jeigu aš, pavyzdžiui, ilgai kažko nedarau, tai o, ta prasme, aš turiu ir darboholiškumo savy, tai aš labai taip užsikaupiu, teisiu save labai stipriai, aišku, kad jeigu nieko nedarau ir tada prasileidžia viskas. Jau tada vinioju, taip galiu be miego vanot važiuot. Tu man priminėjai dabar knygą, aš skaitau apie Aušvicą ir vienas iš rašytojų, ten rašytojas, jisai psichologas ir pasakoja visą savo gyvenimą, kaip jisai buvo toj stovykloj. Ir kalba apie tai, kad viena iš vertybių, kurios jie ten pasilgsta, tai yra pabūti vienam. Dėl to, kad juos, kai ištremia, jie niekada nebūna vieni. Jie visą laiką yra su kažkuo. Ir sako, bent minutei pabūti vienam, tai yra didžiausia dovana, pabūti su savim. Eina savo. O mes gyvenam dabar pasaulyje, kur mes nemokam iš vis būti su savim, žinai. Ir tas pabuvimas su savim, aš manau, čia kaip dovana. Dovana. Mokėti būti vienam. Blamba, jau. O klausyk, o tu sakėjai, vat, tą jauti jausmą su mergina. Kaip tu gali, vat, buvai ir vedęs, kaip tą jausmą iš karto atradai, ar tu kažkokiose dalykuose matai ir kas būtent skiria, va, tą skiria, nežinai, vizduoju, kaip čia įvardinti, žinai, bet kur tą jausmą atpažįsti, kad va, tu jautiesi toks ramus? Nu, aš manau, kad žmogaus būsena labai, labai daug duoda. Jeigu tu jautiesi nesuirzęs šalia žmogaus būdamas, jautiesi ramiai. Bet yra dar vienas labai geras posakis, kad jeigu tu, būdamas su savo žmogum, labai nori miegot, tai reiškia, nu, viskas, it's done. Taip, čia yra labai gerai, tu jautiesi saugiai, jautiesi gerai. Tai aš pastoviai, nu, aš tiesiog pastoviai, bet jeigu ten gulim lovą ar kažką, aš tiesiog mane iškart migdo iškart. Tai mes tiesiog turim tokius ritualus, kartais tiesiog smig dviese. Tai va, tai čia jau yra indikacija, kad tu, nu, tu ramus esi prie to nėra žmogaus. Jokio nerimo jausmo. Nėra jokio nerimo jausmo. Aš taip, ačiū Dievui, bet aš, nu, net aš labai stipriai nepasilgau to nerimo jausmo, kurį jaučiau šiaip po karantino. Turėjau labai, labai daug nerimo, labai daug nerimo ir tai taip vargina, tai per visur kerta tiesiog ir labai iš metus laiko jau neturi jokio nerimo. Šiaip realiai mūsų ir yra kaip žmonių atsakomybė su, nu, duoti ramybę žmogui, nes mes esam du skirtingi žmonės, nu, jeigu taip žiūrint porą, ne, du skirtingi žmonės, kurie tiesiog pasirenka būti kartu. Jie pasirenka būti kartu. Tai. Nėra taip, kad kažkas kažkam kažkas skolingas. Pasirenka būti kartu iki tol, kol nebepasirenka būti kartu. Tai mūsų, kaip žmonių atsakomybė, aš manau, ir yra duoti tą ramybę ir tos pačios ramybės tikėtis į žmogaus. Nu, kad, nu, kas pasirinks būti kartu, kai gauna pastovų nerimą, stresą ir blogą emociją. Tai tiesiog, manau, čia tiesiog yra tokia atsakomybė. Gal kokie sadistai mėgsta? Taip? Nu, galbūt sadistai mėgsta, jo. Nu, yra ir, bet esu girdėjęs, kad moterim labai patinka, va, kažkoks, vat, kad būtų streso ugnies drama kažkokia, kažkur pasipykt, nu, vat,
Ir tai yra nesveika iš tiesų. Nu, šiaip žiūrint, tai yra nesveika. O tada, kai turėjai stresą, kaip kovodavai su juo? Ar tiesiog neatradai tų vaistų ir žmogus, va, tinkamas žmogus pakeitė viską? Tiesą sakant, tinkamas žmogus pakeitė viską, bet su stresu aš kovojau, aš sportu užsiminėjau. Aš labai aktyviai sportuoju. Aš sportuoju 3 dienas, vieną lisiuosi, 3 dienas, vieną lisiuosi, 3 dienas, vieną, ir va tai va pastoju vinioju. Dabar turiu, kadangi ir, va, ir tatų pasidariau ir labai buvo užimtas laikotarpis, tai turiu gal savaitę ir 2 dienas dabar poilsio, tiesiog duodu biškiui kūnui atsikvėpti ir vėl važiuosiu. Mhm. Tai, bet sportas man visiškai mintis išjungia. Aš ten tiesiog... O naudoji kažkokius ausinukus, kažką, tai muziką klausai, ar tiesiog atsiduodi sportui tuo metu ir nieko? Jeigu būtų džymė gera muzika, tikrai nenaudočiau. Nereikia man tos muzikos, aš puikiai moku iš savo mintis susikau, bet nu džym pliusas, sorry, bet nu, tokį šūdą groja, aš negaliu patikėti. Ta prasme, kas sudaro tos playlistus, tai iš esmės aš tikrai... Net, galėtų net tylą geriau būti. Aš geriau girdėčiau vyrų ten tos negu tą muziką. Tai tenka užsidėti ausinės, sok, tam, kad kažkokią savo labiau mielą širdžiai muziką pasileist. Bet iš esmės man to nereikia visiškai. Aš ties va, tais paskutiniais setais labai, nu, tiesiog išleidžiu save, tai man labai gerai yra ir taip. Nu, turbūt, žinai, tie, kurie nesportuoja, nesupras, bet aš kaip sportuojantis, tai puikiai suprantu, nes ateini į džimą, atrodo, blem, kartais nenori daryti nieko. 10 minučių, viskas. Tai. Tu all in, pamiršti visus rūpesčius, net, tai svarbiausia, tik žinai, ko nedaryti, telefonai rankas neimti, nes kai kurie, matau, visą laiką tarp setų telefonuose sėdė. Tai atvirkščiai, jie dar nukreipė savo dėmesį. Telefoną padėti ir tiesiog tą valandą būti su savim. Jo, nu čia man yra irgi patarimas, nes aš pasiemu tarp setų. Nu, pas mane būna, aš jau kai į setą įeinu, tai aš out, viskas, o tarp setą man biškai kažką pasižiūriu, bam, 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 tai bet aš skaičiuoju laiką. Iš viso, bet... Iš viso, ne? Jo, tiesiog pavaikščiot po džimą. Jo, mačiau, va, tai žmonės vaikščio, tai irgi reikės pamėginti šitą dalyką. Tai va, tai tikriausiai, jo, žmonės, aš dabar net niekada nebenoriu eiti į džimą. Aš visą laiką, tiesiog, aš turiu savo 5 minučių ritualą prie džimo sėdint, aš sėdžiu, kaupiuosi, nes nu, visą laiką dabar sunku man. Visą laiką, ir kuo toliau, tuo sunkiau, bet, nu, čiagi ne, nu, tu nebūsi visą laiką motyvuotis. O, kokis, kaip tu gerai sakai, ta prasme, nes čia žmonės netikė tuo. Jie visi galvoja, kad tie, kurie vaikšto, tai pilni motyvacijos. Jo, ne. Motyvacija čia. Nu, gal vieną dieną per savaitę ir būna to tokia, žinai, kur tipo, o, va, nuvarys, o visas kitas. Ten kretino įkali, fainai. Jo, tikrai, kol daini, kol viską. O klausyk, nu, vat gerai, sportas gyvenime tau padeda, bet koncertai, ane, nu, vis tiek išėjimas ant scenos minė žmonių, kaip su tuo stresu prieš išėjimą ant scenos. Ar jau nėra jo? Nes, pavyzdžiui, Šapranauskas amžinatilsis sakė, kad jeigu žmogus, kuris visiškai nestresuoja prieš išėjimas ant scenos, tai su jo kažkas yra negerai. Tikrai taip. Tai, nes visi turėtų stresuoti. Tikrai. Tai kaip vat su tuo stresu tvarkaisi, kad tinkamai sudainuoti, nepamiršti žodžių, nežinau, puikiai pasirodyti, nenuvilti savo gerbėjų? Kad tinkamai sudainuoti, tai aš jau pradėjau kažkaip nebe neimti į galvą šių dalykų, nežinau, kad vis tiek aš tinkamai nesudainuosiu niekada. Vis tiek, nu, aš nesu dainininkas. Tai neturėkit vilčių chebrytą. Jo, ne, visme, ateinant į konsą, kur esu aš, visme, aštuntam kambarį esu ir aš, tai žinokit, kad nebus ten tikslių metų, bus viskas gyva, bus ro, viskas. Tai. O kitas dalykas, dabar šnekant apie tą išėjimą į sceną, tai tu to mini, dabar tai liko tik mini jaudulys. Kol tu išeini į sceną, reiškia tas klikas toks. Jo, ten bam, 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 eina, tai tu jauti, tu vis tiek dabar jau nori greičiau į sceną ir da, tu tik užlipi ant scenos ir viskas nueina tiesiog. Žodžiu, atsirado tas, turbūt kaip anksčiau buvo, kad vis delsiai eiti į sceną, o dabar atsirado, greičiau pradėti. Jo, nes tas va, mini nerimukas, nes kaip kas bus, kas čia kaip žmonės priims ir taip toliau. Ir iš esmės, va čia būna taip. Per tiesiog paprastus koncertus, kai mes važiuojam kažkur, kai mus užsako, miesto šventės ir taip toliau, nes tu žinai, kad viskas bus gerai. Taip. Nes viskas plius minus yra atkalta, atidaužyta, tu žinai, kad tavo performansas yra geras ir viskas. Tu žinai, nu, tau viskas yra mintinai. Vienintelis dalykas, kas skiriasi, tai reiškia mūsų prakalbos tarp dainų, kas niekada nebuvo ir nebus tikriausiai repetuota.
Prieš areną, per areną tik tai buvo. Bet va tokie kūriniai, tokie koncertai kaip mūsų dideli organizuojami koncertai, kaip ten Žalgirio arena, buvo tada Litexpo. Mhm. Nu tai ten yra tiesiog didelis žmonių darbas, daug kas prisideda prie to. Ten arenai, pavyzdžiui, buvo režisierius Saulius Baradinskas. Litexpo irgi va žmonės, merginai iš Ukrainos dainavo. Žalgirio arenai choras buvo per išmokyk mane šypsotis kūrinį mūsų. Tai tu esi atsakingas už daug žmonių. Jo atsakomybė didesnė, ne tiesiog, kad jūs dviesi šiuo tam padainu. Plus didesnis show, didesnis performances, daugiau visko sustiguota, daugiau visko pagal laiką, mažiau vietos improvizacijai kažkai. Mm-hmm. Tu žinai, kad nu, jeigu čia nepadarysi ten pap, tai bus blogai. Dabar smenu kažkas nesuės. Ir daugiau tos atsakomybės. Tai čia tai jau nesusikalbėsi su manim 2 valandas prieš. Viskas, aš savo kosmose... O ką tu darai tuo metu? Tiesiog būnu plavinėjau kaip vaiduoklis, visiškai aš nieko nepakeisiu, aš žinau, kad aš viskas out esu išėjęs ir aš viskas, aš plavinėjau, kažkas manęs kažko klausė, viskas, nieko. Mm-hmm. Nieko nedarau. Ten nebučiuoja kryžiuko. Ne, jokių kryžiukų. Neturi specialaus gėrimo kokio. Ne, bet vat čia Žalgirio arenai, kai buvom, tai Saulius Baradinskas sustatė visą komandą į ratą ir mes visi dėkojom už kažką. Tiesiog, ta padėkos terapija tokia buvo. Tai irgi labai padėjo biškai pralaisvint biškutį, kad žmonės taip susijungtų labiau prieš tą koncertą. Ir viskas, ir pilėm tada ant scenos ir davėm džiazą. O jeigu, pavyzdžiui, jauti, kad ten Karoliui prasta nuotaika, būna vis tiek, žinai, ne tas vaibas. Jūs vienas kitą kažkaip palaikot, turit kažkokių, tai tokių, žinot, padrasinančių žodžių. Labai yra lengva tikriausiai matyt, kai kažkas yra kažkam blogai ir tada ten piktas kažkoks susierzinęs ar kažkas ir per į tą pačią emociją. Nu, vat, aš apie tai ir turiu, ne, tokio, kad jos neperėm. Tai ką, tai čia, ne, tai vat, tokios emocijos stengiasi niekada neprisileist ir neužkrėst. Ir pats neatsinešti. Jo, pačiam neužsikrėst ir labiau galbūt, aš visą laiką esu per humorą. Aš žmogus, kuris labiau į viską žiūri per humorą, man smagiau, man da atmosfera geresnė ir aš stengiuosi kažkaip užkrėsti visus to tokiu geru vaibu ir kartais tikiu, kad pavyksta ir iš kažkokių blagų nuotaikų išeiti ir tą padrastinimą žodį per labiau tokį gal draugišką humorą pasakyti. Tai aš manau ir man būna tokių momentų ir Karoliu būna tokių momentų, bet mes kažkaip nežinau kaip, labai keista, bet viskas mum yra tvarko ir nėra tokių pykčių stiprių, nes mačiau ir grupės ir ten skyrės ir ten va ten ir tas ir Hošnausų ten tas naktinės personas ir ten iš džindžikų ten pušą išmetė ir ten dar kažkas, ta prasme, nu, ir aš taip džiaugiuosi, kad mes kaip ir kad kol kas viskas gerai. Jo, ir sveikai, čia kaip irgi, kaip ir santykiuose, kažkaip sveikai. Mhm. Aš tas kambarys sveiki yra. Sveika grupė. Jo, tai dėl mūsų sveikatos nesiparinkite į ką. Nu, bet pas tave su humoru tikrai kažkaip tai atrodo viskas gerai, nes tavo Instagramą pažiūrėjus, tai tu tenai neblogų rilsų, kurį ir tu peržiūrų daug renki. Jo. Kaip iš viso šovė tokia idėja daryti tos tokius, žinai, šaržus iš kitų instagramerių? Žinai, aš... Dabar galvoju, kaip man šovė mintis, bet tikriausiai daug dalykų susiveda į vieną ir vienas iš tų dalykų buvo tai, kad aš norėjau tiesiog save dar, vat kaip sakiau, repe, aš vat jaučiau, kad o, va, šitas, nu viskas, čia jau galiu save biškutį atiduoti ir muzikoj. Taip pat buvo ir su kažkok, vat tai, ką aš nekėjau apie humorą, kad aš... Nu, aš mėgstu tai. Man patinka, aš jaučiuosi, kad visai galiu ir būti ir pasijuokaut su kažkuo, žinai, tai man taip visai smagu atrodo, visai sekasi ir kažkokių idėjų minčių turėjau ir galvojau ir niekada nieko nedariau. Ir galvojau, nu, ko aš čia dabar sėdžiu, ką aš čia, vat sėdėjau realiai, vat taip, vos ne tokiai pačiai pozai ir žiūrėjau kažkius TikToko video. Ar TikToko, ar Instagramo, nepamenu pilnai, bet ko aš čia dabar sėdžiu. Dabar mes sėdžiu ir žiūriu ir juokiuosi, pasijuokim kartu ir žiūriu kažkokia ten moteris ten pardavinėja rūbus. Davai, galvoju, kaip čia, ką aš čia galiu su juo pasijuokti, kaip mes čia galim pasijuokti kartu. Aš nesijuokiu aš juokiuosi kartu, aš bandau padaryti tokį
Kaip bet ir... aš įsivaizduoju, kad tie žmonės tai negalvoja taip pat. Jie galvoja, kad tu iš jų jokiesi. Ne, ar buvo kada nors atėjęs koks nors blogas feedbackas? Arba ten prašymas ištrinti, nes, pavyzdžiui, Benas Lastauskas, tai jisai nemažai yra gavęs tų tokių žinučių. Gavęs esu ir aš, jo. Ir, kas čia tau grasino? Grasino? Buvo tokia merga tokia, ar ši merga, kuri, iš kurios aš padariau video ir ten galbūt jau biški ir mano tas toks buvo tonas toks, kur tipo... Nu, nes jinai pati bandė daryti humorą. Visos kitos moteris ir merginos, jos nebandė daryti humorą, jos pardavinėja rūbus. Pardavinėja rūbus, turi būti kelius savo ir jos nebando daryti humorą. Aš tiesiog biški susitapatinu su jų akcentu, pradedu vest pokalbį ir dauguma jų, tiksliau, beveik visos, netgi kitos moteris laukia, pamato savo nuotrauką, kai aš pasakau, kad tarkim šiandien bus video, jos laukia, o, sako, jau draugas atsiuntė, laukiam. Ir visos labai sveikai priema, nes iš tiesų aš nesityčiau iš jų, mes tiesiog turim bendrą pokalbį. Ir viena buvo moteris, mergina, merga, bet nes aš jau ten galiu vadinti merga, nes jinai tokia, downgrade, čia yra jo rankingas, nes ten jau tikrai man nepatiko ta merga. Taip, jeigu vieša medžiaga, kaip ir šitus podcastus drąsiai galit naudoti ir mūsų šažuoti. Jo, iškarpykit mūsų. Jo, galit drąsiai. Tu prieš kelis metus įsiskyrėjai su Jone. Taip. Ir aš nenoriu kalbėti apie skirybas, kaip ir apie jūsų santykius, kas ten ir kaip buvo, bet daugiau noriu padypinti apie tave patį, žinai. Mm. Ir kaip tu dabar, vat, kuomet tai patyrė, kaip tu vertini tą santokos ir skirybų patirtį? Žinai, vienas dalykas yra būti poroje ir tiesiog išsiskirto, yra kitas dalykas vesti ir išsiskirti. Mm-hmm. Nes visą laiką atrodo, kad visam gyvenimui. Iš esmės, aš gal taip neskirstičiau būti poroje ir vesti, nu, kad čia yra du skirtingi dalykai. Man niekada nieko nereiškia tos vestuvės, kažkas. Tai čia buvo ne dėl tavęs? Ne, turiu meni, tai buvo, nu, ką noriu pasakyti, kad vestuvės man visiškai nesvarbu, man tai nieko nekeičia. Mhm. Jausmo man tai nepakeičia, man kažkokio statuso tai neduoda. Aš, kaip ir sakiau, žmonės yra du pasirinkę būti kartu. Iki tol, kol nebepasirinka. Popieriai kažkas padaro tik daugiau problemų kažkokių tai po to skiriantis. Aš manau. Ir tai tiesiog pridaro kažkokių po to nereikalingų momentų, kad o kieno tas, nu, ne, nesvarbu man. Ta prasme, kieno ten tas. Man nieko nereikia, tarkim, ne? Tai iš esmės čia nėra apie tai, kad ten susitokiam ir tada mes jau vat, supratom, kad vedybinio gyvenimo mes negalim gyventi. Ne, tiesiog, nu, aš manau, šitie dalykai, nu, man nebūtų nei kiek lengviau, jeigu būčiau nesustokęs. Mhm. Nebūtų nei kiek lengviau. O nepakeitė kažkokio požiūrio į tą meilį ir santykius būtent tai, jog santoka nepavyko? Tai, jog buvimas kartu nepavyko, gal taip pasakyčiau, dėl to, kad nu, labai ilgai nešiausi tokią didelę juodą tuštumą, tokią juodąją skylę. Dar iki dabar išlenda kartais ta juodoji skylė, tokia atrodo, kad tokio tuštumo ir beviltiškumo momentas toks, kur atrodo, plemba, ką dabar, nu, nežinau, toks, aš nemoku jo paaiškinti, galbūt tik tai ten praradę mylimų žmonės, žmonės gali tai, nu, suvokti, suprasti tą tokį rimtą tuštumą ir beviltiškumą, kuris atrodo neužpildomas visiškai niekuo. Visiškai nieko, atrodo, ir jis tiesiog yra ir tu nuo jo nepabėgsi. Ir tu bet turi tu vis tiek bandai kažko užpildyti. Bandai, žinoma. Tai aš sakau, tuo metu aš bandžiau sportą užpildyti dar, nu, ten dar stipriau ir ten gal ne iki galo geras sprendimas buvo, bet... O kas tas stipriau? Nu, vyniot tiesiog sportą labai labai stipriai, vyniot, bet turiu meni, nu, išalinau kūną labai stipriai, ten be pertraukų varydavau. Tai yra geriau negu narkotikai ir alkoholis. Oi, faktas, aš apie tokius dalykus, ne, nu, sąmoningas, aš manau, kad aš su sąmoningas žmogus ir tikrai, nu, šitų dalykų, tai jau čia supranti, kad čia yra tiesioji į bedugnę tiesiog visiškai, ir kur čia pabėgsi biškutį, čia yra tas momentas, kad tau tampa biškutį lengviau, ar ne, nu, kažką ten pavartojus. Biškutį lengviau iš tos juodo dobę gal pasidį biškį stalčiuką ir pabūnė ir bet turi grįžti į realybę labai labai greit. Aš dažnai girdžiu tie, kurie, žinai, būna išsiskiria, visos darbo dienas aria, varo, dirba, ateina savaitgalis ir davai važiuoja, žinai. Tada ateina pirmadienis,
blogai, bet viskas nebekartosiu, bet tie patys draugeliai vėl paskambina ir vėl penktadienį varo. Jo, ir tai yra, ir tai dėl to manau, kad nėra kažkokios išeities iš to, nes žmogus nekuria kažko dėl savęs. Tai vat mano dar buvo tas momentas, kad aš pradėjau kurti, aš pradėjau daugiau būti studijoje, aš pradėjau savo internetinį puslapį atsidarinėjau, norėjau vyrus supažindinti su kūno priežiūra, kad pradėtų rūpinti savim labiau ir aš manau, kad tai dar tiesiog, nu, realiai man nepavyko tas verslas, bet manau, kad tai tiesiog vyrai dar nėra pasiruošę Lietuvoj tam. Nes yra labai labai mažas procentas žmonių, vyrų, kurie turi ten savo rutinas, ten ryto vakaro. Ir aš pradėjau kažkokį tai va savo tokį judėjimą biškį. Ir aš manau, tai man labai stipriai padėjo. Kažkoks tikslas, kažkoks golas, kad vat, turėčiau kažką galutiniam taške, nuo ko vėl atsispirti ir dar naujų tikslų susikurti. Bet gerai, ne, vat, tu taip sakai, skausmas gyvenime. Jisai taip duoda biškį spyrio. Ką? Jamba duoda, labai labai iš karto duoda. Toksai važiuok, verslas, sportas, kūryba, o tai kur, ką veikiai iki skirybų? Jo, tada? Kur buvai, ta prasme, kodėl to negalėjai daryti anksčiau? Jo. Tai vat kokių pamokų išmokai iš tų skirybų? Kuo galėtum pasidalinti, pavyzdžiui, kokiom pamokom ir perduoti kitiems, kurie galbūt, žinai, jaučia, kad reiktų galbūt išsiskirti, bet tempia gumą, arba vat ką tik išsiskyrė ir netranda savęs, vaikšto su ta juoda skylė ir nesupranta, ką daryti ir galbūt neria į alkoholį savaitgaliais, po to bando save atrasti ir vėl su bloga kompanija susideda, žinai. Jo, tai čia yra du dalykai tada, tai vienas yra žmonėm, kurie galbūt jaučia ir tempia ir bijo, ir kitas dalykas yra žmonėm, kurie jau vaikšto su ta juoda skylė savį. Tai dėl šiaip žmonėm, kurie tempia, tiesiog reikėtų paklausti savęs, ar padarei viską, ką galėjai. Nu, vat, šią akimirką, ar padarei viską, ką galėjai, kad būtumėt kartu. Ar yra toks noras būti kartu, didžiulis toks noras, kad, pavyzdžiui, per tą, ar tą, ar tą, ar tą, aš praeisiu. Ir man nesvarbu, aš praeisiu, aš su to susitaikysiu, man viskas ok, ir aš, ir tada būsime kartu. Ar yra toks noras? Jeigu jo nėra, tai nu, visiškai nebėra klausimų, kad ir kaip gali būti sunku po to, reikia dėti tašką. Bet tuo pačiu ir paklausti, ar viską padariau. Ar viską padariau dėl to? Dėl to, kad jaučiausi ir pats gerai ir ramiai, ir kad žmogus tavo jaučiasi gerai ir ramiai. Aš tik galvoju, kad daugelis sakys, kad padarė, nors nieko nedarė. Arba, gali būti. Arba dar bus tokia kategorija žmonių, kurie tiesiog iš to tingėjimo daryt, lengvesnį kelią pasirinks, pabėgti. Bet iš esu mes santykiuose visi aptingstam. Nu, nežinau. Pripranti, žinai. Pripranti, nes viskas, it's done, aš turiu. Tas, jo, man, tik yra jau. Yra, o kad palaikyti tai, ta prasme, nu, tas pats kūnas, fizinė būsena, ta prasme, nu, dažnai apsileidžiam. Taigi pasirašiau vasarai. Ja, bet jo, iš tiesi, bet ir netgi prieš savo moterį, prieš savo vyrą, nesvarbu, nu, tu turi, nu, vis tiek jaustis atsakingai. Tu negali apsileisti, nes tave, nu, netokį pamilo kaip ir. Tave pamilo judrų, bet stiprų. Bet dabar čia sakys viskas, jau čia užsirovė, sakys. O jeigu? O jeigu? O kas tada? Tai gerai. Tai ką, tada jau nemylėsi? Ne, mylės, bet reikia, aš manau, yra rūpestis vis tiek. Nu, dabar rūpestis, kad, nu, ei, come on. Čia, žinai, kaip Instagram'e, nu, buvo reelsas, kur vyras sėdė. Kažką tai valgo, žinai, ten ar geria, ir moteris už kadro sako, o jeigu aš sustambėsiu ir būsiu stora, o tu mane ir toliau mylėsi, ir vyras sako, tai aišku, ir kažkur vaikas fone, mama, tai kad tu dabar labai stora. Ir vaikai, ir tėvas. Vaikai be filtro yra, jie be filtro. Vaikai ir senos, ir senukai yra be filtro, lygiai toks pats filtras yra. Tai va, nu jo, bet iš esmės sakau, čia irgi dar kažkur mačiau, kažkoks ten, man atrodo, koučeris buvo, sako, kaip jisai pasikeitė. Realiai jam užteko, kad žmona ateitų ir va taip pušonu paimtų už čiatvą. Ir sako, tipo, jau tiesi jau patogiai biškutė. Ir va taip, sako, biškia tai pajudino ir sako, getting comfortable. Ir sako, viskas man į smegenis įėjo. Sako, kitą dieną pradėjau, sako, iki dabar.
Bet čia, žinai, visi paprasti dalykai. Žiūrėk, kai mes susipažįstam, mes stengiamės, pakviečiam į svečius, vakarienę pagaminam. Taip. Žinai, kažkur į kiną nueinam, nusivedam, kažkokių gėlių padovanojam, be priežasties praeina 3 mėnesiai, 6 mėnesiai, 9 mėnesiai. Vakarienių nebelieka, žinai, nenustebini, gėlės tik tai lieka progom. Ten kažkokį kiną jau namie pasižiūrėsim, ką čia kine apsimoka. Žinai, praeina 2 metai, iš viso jau prasideda rutina visiška ir tie dalykai, kurie iš tikrųjų jungia, tai jie ir tampa tokie tolimi, bet tai yra labai svarbu palaikyti. Bet supranti, galbūt tu jau tai supranti dėl to, kad tu jau praėjai, tai taip. Daugelis būna, pavyzdžiui, pirmose santykiuose ilgą laiką būna ir nesupranta to tokio svarbumo visą gyvenimą tą palaikyti, nes kartais atrodo, iki 10-15 metų kartu, kas gali pasikeisti ir būna po 20 metų išsiskiria ir sako, tai aš dėmesio negavau. Taip. Žinai, tai to dėmesio ir vienam, ir kitam reikia absoliučiai visą gyvenimą. Ir tiek aš tą klaidą esu daręs, ir visi tą klaidą, oi, aš manau, tai yra daręs. Faktas, ir aš tikrai esu daręs, ir aš taip pats irgi nuo savo bedų tai niekur nebėgu, žinau, kur šūdžius esu, kur šūdžius buvau. Kur šūdžius buvai? Kur save prigavai, kad vat, darėjai kažką blogai, ir tarkim, tą jau pradėjai tvarkyti dabartiniuose santykiuose, ir matai, kad tai iš tikrųjų veikia. Tai šūdžius aš buvau tiesiog in general dėl laiko skirimo, tai vienas dalykas. Šūdžius aš buvau dėl savo požiūrio ir vat, kaip aš išėjau iš santykių, ar ne, ir aš pradėjau veikti daugiau, daryti daugiau, judėti daugiau, pradėjau, nu, sakykime, nu, taip neslepiant, tai uždirbti ten n kartų daugiau. Ir tiesiog būti tokiu, nu, manau, ir sėkmingesniu žmogum. Tai noriu pasakyti, kad reikia turėti savo gyvenimą. Taip, ir kad tu nepanesti savęs. Jo, o aš visiškai, aš buvau biškutį toks, nu, vat, ten. Ir atrodo, kad viskas ten, man ten, nu, viską, ką aš galvojau, buvo į santykius. Nu, ta prasme, ne tai, kad aš pamečiau savo ten galvą į santykius, bet aš tiesiog, nu, didžiausią dėmesį skirdavau. Ir mano draugai gali paliudyti, sako, nu, ten sėdėm, išvažiuoja jisai tiesiog, ten, tarkim, ten yra kažkai ten darbai daryti namo, išvažiuoja, sako, nors sėdėm studijai, kūrėm, darom, nu, ta prasme, mes gabalą rašom, dėjau. Tai va, nu, įvairiausių tokių dalykų, bet nepames savęs ir, nes iš esmės, kai bičias pameta save, nu, tai labai, labai prastai būna. Ta prasme, nes bičias, jis turi būti tas toks, nu, pasitikintis savim. Tai moteris iš tiesų žavi. Tas pasitikėjimas savimi. Tas, kad turi tikslų, kad turi tikslų, ambicijų. Tai čia vienas dalykas, jo. Bet, nu, va, kai tu pameti save ir supranti, kad ten, pavyzdžiui, mergina pradeda ten labiau rūpintis tuo, kad ten, žinai, ten koks stogas ten nevarvėtų, ne, nu, tai viskas. Tai koks tu jai vyras? Rūpintis tavo padangą. Taip, nu, ta prasme, tai koks tu jai vyras? Viskas, ta prasme, dan. O po kiek laiko jūs dabar su dabartinė draugė savo kartu apsigyvenot? Bramas labai greit, labai greitai. Ten menuo gal... Turim tai. Ne, turim menuo ir jis tada pas mane būdavo. Ir nu, mes susipažinom ir tada kažkaip... jinai vis atvarydavo pas mane ir būdavom ir žiūrėk, nu, ką mes šitoj dabar tam ruselį būsim. Jūs namavot kažką, viskas, ne? Jo, greitai, tai bam, bam, bam. Tai kiek laiko praėjo nuo pažinties iki buto nuomos, kad jau kartu visiškai pradėjot gyventi ir daiktus susitepti. Jeigu dabar mes metus su pusę esam kartu, tai aš manau, dabar metai laiko, kai mes nuomojamės, tai pusę metų, ne? Nu, gal vis tiek, net pusės mažiau. Metų reikia, kad pažintum žmogų ir tikrai, nes turbūt, nu, vis tiek tie pusę metų daug ką davė. Jo, iš tiesų, tas pusę metų labai labai buvo sveikas ir geras pažinties periodas, nes supranti, jau pamatai pabiškį, aš niekada nepasitikiu, aš visą laiką tikrinu aplinkybėse, tiksliau, netikrinu, bet gaudau ir žiūriu, kaip žmogus reaguoja, taip, pats negaudau, bet tiesiog gaudau situacijas ir pamatau, taip reaguoja. Bet nu, ten pats nieko ten neišbūriu, nedarau ten, kad, tipo, ei, žiūrėk, dabar taip ir taip, ir čia kažkokia... Specialiai taktikų netaikai. Bet aš tas toks iš šono stebėtojas, ir, nes man vis tiek, man veiksmai, man žodžiai, tu gali išnekėti, ką nori. Nu, čia, žinai, kalba... Jo, man... aš tiek esu susidūręs, kai ten kalba viena, o... Va, būtent. Po to, kai situacija kažkokia įvyksta, tu matai, kad ką tu ten kalbėjai, tai čia yra taip. Tik tai žodžiai. Taip, būtent. O iš tikrųjų iš vidaus išlenda tikrasis tu. Taip. Tai vat aš turėjau periodą tą, pamačiau, supratau, kad blembo, nice, wow. O buvo kelionė per tos pusę metų kažkur tai? Nesako, per kelionės labai gerai pažįsti žmogų. Buvo, man atrodo,
Bet dabar nežinau, ar per tos pusę metų, ar kai jau gyvenom kartu, va, aš tiesiog, aš labai, labai, bet esmė, kad tikrai jos... Nežinai, kaip sako, išvažiuoji į kelionę ir pamatai žmogų savaitę, nes mes dažniausiai, jeigu kažkaip tai pradedam draugauti, tai vienas gyvena pas save, kitas pas save ir susitinkam tik tai, ar pas vienas svečiuose, ar pas kitą, vis tiek tu nerutinoj, tu vis tiek svečiuose. Ir išvažiuoji į kelionę ir tu matai žmogų visą savaitę buityje, kaip jis elgiasi, kaip jis prausiasi, kaip jis valgi daro, žinai, kaip jis tvarkosi, tvarkingas, netvarkingas. Taip, tu viską pamatai, žinai, tai sako, labai kelionė padeda. Jo, bet aš iš esmės jau tai pamačiau, nes jis pas mane kaip ir beveik apsigyveno. O kas tau buvo svarbu, vat, pavyzdžiui, iš tokių tavo main faktorių, kur tau yra indikatorius, kad čia mano moteris? Aš manau... Duo komplimentų savo merginai. Aš manau, merginai. Visų pirma, tai yra tas toks pasitikėjimas manimi ir mano sprendimais. Čia vienas buvo labai, nu, vienas tokių labai svarbių faktorių. Aš labai vertinu, kai žmogus mėgsta liestis. Tai čia, aš, mano meilės kalba yra prisilietimai. Ja, prisilietimai. Okay. Tai aš galiu daug nesakyt žodžių, aš galiu ten dovanų, gal ten daug ir nedovanot. Bet man prisilietimas yra, man šiaip atrodo prisilietimas yra pati tyriausia. O kokia jos meilės kalba? Laikas kartu ir prisilietimai, manau. Okay. Tai va, tai tas man labai irgi tinka ir patinka, kad būnam kartu ir mėgstam išreikšti vienas kitam tą jausmą kažkaip per prisilietimą, per stiprų tokį ir tai yra labai, nu, mano dalykas. Tai šitoje vietoje aš kažkaip, nu, aš pradžioj aš galvojau, kad ne, iš vis, kad taip nebus, nes, nu, nespinduliavo tuo, bet va, tai ir parodo, kad laikas parodo, kad... Nu jo, moterim reikia laiko, žinai, tą emocijai, nes čia užsibildina pas jas nėra taip, kad, žinai, tai iš karto atsiranda. Čia pas mus vyrus, žinai, dviejus smegenis. Ai, nu jo, iš karto, ir važiuojam, žinai, po 15 minučių hormonai suveikia ir viskas. Taip, tenai biškiai kitaip. Jau nori apsikabinti ir mėgoti. Taip, o jau tenai visai kitaip veikia. Taip. Nu, ir saugumą dar, nu vis tiek, nu, nepažįsti žmogaus, tai nepulsi iš karto. Esate jauni kūrėjai, influenceriai. O gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tu vis tiek esi viešas žmogus. Taip. Ir tas viešumas, žinai, jisai kartais ir šiek tiek, nu, kiša pagalius į ratus. Kaip tu išgyvenai skirybas, kuomet tai buvo viešai rašoma ir aišku, komentuodavo žmonės, dažniausiai būna komentaruose rašo, oi, čia naujiena, kas čia tokie, ką, iš viso neturi ką rašyti, tas Delfis rašo, čia vat, išsiskyrė 8 kambarys, kas čia per kambarys, jo, tai vat, turbūt tu 8 kambarių ir nepasidalino, kad išsiskyrė. Blemba, vat. Taip tiksliai paminėti komentarus, aš negaliu patikėti. Ta prasme, nu, va, tikrai va, lygiai taip pat ir būna. O kaip tu išgyvenai tą viešumą? Iš viso išgyveni viešumą? Neišgyvenu. Neišgyvenu. Man oda yra užauginta, aš žinau, kad ir ten Discord'e rašė po tų skrybų ir ten, o Jezu, aš dar sakau vieną kartą gyvenime sužėjęs į Discord'ą pasižiūrėti savo vardą, tai va, buvo ten, man atrodo, po 3 mėnesių po skrybų ar kažkas tokio. Ar po, ne, gal net, gal kai straipsnį išėjo, nes jau turėjau eiti Rolando laidą, tai pasižiūrėjau, tai aš ten tokių scenarijų radau, ta prasme, kur aš net nebūčiau prigalvojęs pats, ir tada tu suvoki žmogus, kad ai va, kaip čia vyksta. Ten tiesiog žmonės kūrė istorijas patys. Na, aišku. Ir tada... Bet kokią fantaziją turi, supranti. Nu, man tai čia yra iš vis crazy, kad žmonės sugeba taip, ten įvairiausių ten scenarijų, kad buvo nėščia, tada ba, tai kur, jeigu dabar nėščia, tai kur, nu, žodžiu. Tai tiesiog supranti, kad tai ko ten eiti, jeigu ten va tokia informacija, ko ten eiti. Pabūti savo fantazijų pasaulyje ir pagalvoti, kad vat, Artūras dabar turi 3 žmonas kažkur ten Turkijoje. Ta prasme, turi. Nu, tai va, supranti, ir aš... O tai Dubajų paminėti. Nu, Dubajus dar neperskčiau, gal kito dar nedajau, žinai. Tai va, tai iš esmės, nu, tai ko ten eiti ir ko ten sėdėti, jeigu ten va tokio lygio informacija yra. Tai va, tai
Aš matai, atsakant į tavo klausimą, aš niekur neskelbiau, neviešinau, man tai yra visiškai tabu, aš manau, kad žmogus turi gyventi savo gyvenimą, aš turiu gyventi savo gyvenimą, bet tiesiog išėjo taip, kad po pusės metų mes jau ėjom pro Mintareną, man atrodo, buvom pas Rolando pokalbių laidoj ir sakė, kad nu, mes šnekėsime apie santykius ir nu, o ką man meluot? Aš turėjau pasakyti, kad taip, aš esu įsiskyręs. Nu ir prasidėjo tiesiog... Ai, tai tu tik tai po pusės metų pasakėjai viešoje, ne? Taip, taip. O tu išėjai esi ir dabar toksai, kuris vengia apie santykius kalbėti, rodyti Instagram'e tenai tą artumą, nors nuotraukas aš mačiau ir Instagram'e ten įdedat pusryčius, dar kažką, taip. Tai šiaip labai viskas kjūt. Jo. Bet ar stengiasi tą asmeninį gyvenimą slėpti, ar rodai iki trusikų? Vat matai, vat man vat tas ir yra biškai keista, kaip žmonės to nori. Aš suprantu, kad tai galbūt yra kažkoks tai irgi plus minus hypas, jeigu tu ten nepasidalini peiliu, ar ten, nežinau, ten per daug pirago suvalgiai ir tada straipsnį rašyti apie tai. Nu, aš nematau tikslo. Nu, aišku, ten apie tuos, kur kalbam, žinai, jau tai jie didelius pinigus uždirba ir čia jau tu, kaip sakant, pastatai ant tų svarstyklių, kiek tu vertini privatumą ar kiek tu vertini pinigus. Taip, taip. Tai čia tu viskas realiai yra jo, tos moralinės parduodi privatumą už babkes. Jo. Jeigu tu vertini pinigus aukščiau už savo stresą ir privatumą, tai nu tai tada, žinai... Jau, bet čia yra didžiulė rizika. Jo, tai aš iš to vietoj, tai ne, bet... O, žinai, jau taip kalbėjom apie tavo santykius, apie viską, bet dar nepakalbėjom apie tavo asmeninės gyvenimo vertybės. Ar galėtum papasakoti, kokios yra tavo pačio pamatinės asmeninės gyvenimo vertybės, kurių tu laikaisi? Arba, pavyzdžiui, galbūt, kurios atsiranda bėgant metams ir kur tu supranti, kad naujų nepamesi? Bramo, čia toks pakankamai gilus klausimas. Čia faina būtų netgi tokiam klausimui ir pasiruošti, pasidėti, pareflektuoti su savim, kas iš tiesų yra mano tos pagrindinės pamatinės vertybės, bet dabar jeigu tokį greitą atsakymą pasakyti, nu, negreitą, manau, neturim kažkų laiko normų, bet tikriausiai labai, labai vertinu žodžio ir veiksmų vat balansą. Va čia pirmas dalykas, kad reiškia, jeigu aš, man labai nepatinka meluojantis žmonės. Ten pabiški meluojantis, kažkur įterpintis, kažkokį tai melą, čia melą, čia biški prikūriau, čia nekenčiu tokių žmonių tiesiog. Tiesiog nekenčiu ir negaliu pakęsti, negaliu, prie nieko man netinka, prie jokio patiekalo. Ir manau, daug kas nemėgsta. Bet čia yra, žinai, dvi pusės. Viena, sakys, yra tas baltas melas, kur biškutį. Bet yra kita pusė, kur Tibeto vienuoliai, žinai, jie sako, kad visas melas yra melas. Ir bet koks melas yra siejantis blogį. Nes, taip. Kad ir mažas, bet tu jau esi pasėjęs neteisybės sėklą, kuri kažkada atsiskleis. Taip. Ir tada tu būsi tas melagis, kad ir tai bus menkiausias meliukas. Ir iš to vietoje aš su Tibetu skrendu. Nežinau, nu man čia taip yra. Ir va tas va, melo, ne melo, va ties žodžio ir veiksmų, jeigu aš va pamatau, kad žmogus savo žodžio laikosi, tai man čia yra labai labai stiprus, labai labai stipri tokia vertybė. Taip, vat, aš tada, ar kuo arčiau tada žmogų laikau savęs. Kitas dalykas dar yra, vat, šnekant apie merginas, vat, ten vat, tokie dalykai kaip vienos dienos, ten vienos nakties nuotykiai, ar ten kažkas, ar ten vat, tokie pasižaidimai, čia yra ne mano, ir čia, manau, netgi ne aštunto kambario vertybės visiškai. Okay, tai tau labiau yra šeima vertybė. Trys santykiai per mano gyvenimo. 33 metai dabar, trys santykiai. 6 metai, 6,5 metų ir dabar va, prasideda nauji santykiai. Pas mane, aš nežaidžiu tų žaidimų visų ten. Taip, hi-hi-ha-ha. Dar viena vertybė šeima. Taip, šeima. O kaip ryšys su savo šeima, su tėvais? Jisai yra labai banguotas, viskas, ką aš turiu šiai dienai, tai yra mama ir dvi mano sesės ir dar dėdukas, nes mano močiutė tai buvo kaip man antra mama, aš ten augau pas ją, kiekvieną rytą man varškečius darydavo, kiekvieną rytą. Ir
nebeturiu jos. Tai labai irgi išgyvenau vat, apie tą juodą duobę kažkokią, tai juodą skylę kažkur savo viduje, tai vat, turėjau ir tokią po mamos šitas mirties. Mes su Karoliu atsimenu labai, turėjom du tokius įvykius, kur vat, Karolis prieš lipant į sceną sužinojo, kad brolis į avariją pateko, o aš važiuojant į koncertą sužinojau, kad mano nu, vat, močiutė, kurią be galo stipriai mylėjau, mirė. Ir turėjau irgi atkoncertuoti. Karolis turėjo atkoncertuoti po šito žinios ir aš turėjau atkoncertuoti po šito žinios. Gerai, tai vat, užgrūdino čia atvabiškai buvo toks, nu... O tėvukas? Mano tėvas, aš jo nesu matęs, nu, jis ten, nežinau, man 4 metai buvo, nebebuvo jo ten, jis ten ir smurtaudavo prieš mamą. Tai labai, labai šlykštų žmogus buvo ir jo nebėra, jis yra iškeliavęs Anapilin ir aš jo kažkaip ir ne. O patėvi turėjai? Turėjau patėvi, patėvis irgi toks, toks. Būna, žinai, net kai kurie sako, patėvis būna net geresnis negu tėvas. Jo, bet jis toks čyras buvo, kaip čia pasakyti, jis iš tų tokių 90-ųjų laikų, nu gal ne, gerai, 85-ųjų kokių laikų, tokių bičiukas, kuris ten ir kalėjimo matęs, ir daug galbūt kalėjimo matęs, ir toks rimtas prie kažkur, tai ten ir ten ir šiandien, ir ten ir ten, žinai. Pridzilach. Va tai va, bet labai, jo. Čia žinai, jo, kur būna, ko užsiėmė? Nu, šybeita. Jo, tai va, jisai labai šybeita. Importas, eksportas. Jis labai ir importa, ir eksporta, ir šyrbi, ir tą jisai darydavo, ir ten būdavo, ir ten gyvendavo, ir ten gyvendavo, žinai, tai nesuprantu, kur jis kartais gyvena, ar ten, žinai. Čia negrįšiu, biškai. Jo, čia biškai 6 metus dabar nebus patėvę biškai, žinai, tai va, nu va taip. Bet, nu, kuo labai džiaugiuosi dabar, kad turiu nuostabią mamą, jinai pirmą kartą gyvenime, dabar yra nuskridus, man atrodo, į Turkiją, ir vat man siuntė nuotraukas, tai pirmą kartą gyvenime, jinai vat dabar yra Turkijoje. Geras. Tai čia yra man taip gera ant dušas, kad jinai ten yra ir būna. Tai, kad tu kalbi, žinai, santykis, vat, ramybė, supratimas, draugai ir taip toliau. Mes kažkaip nuo to pradėjom nutolti per visus tos socialinius tinklus ir per visas veiklas ir per tai, kad per daug darome, per daug užsikrauname, žinai. Jo. Va tu sakei, pradėjai daug sportuoti, pradėjai visko daug daryti ir pameti save, žinai, nes mes turime pagalvoti, kad nu, ten tėvai, vat, mama, ne, iškeliaus kažkada, tai reikia daugiau dėmesio jai skirti. Radai žmogus, kurio gera būti su juo daugiau. Ja, ja. Ir mes kažkaip vat, priprantam prie to ir galvojam, kad čia natūralu. Jo, kad taip viskas tvarkoja. O bet... vat, tas skambutis gali bet kada būti. Oi, gali bet kada. Jis gali bet kada būti ir tu supranti, kad bet taigi, viskas. Mano gyvenime tai buvo su mamam, žinatilsi, žinai, jinai sirgo, gulė ligoniniai ir buvo tiesiog 6 ryto skambutis ir daktarai paskambina ir sako, šiandien. Nu, daktarai jau nujautė, kad mirs, žinai, ir paskambina ir sako, dabar. Važiuokite, ne? Ir mes greitai apsirengėm, atvažiavom ir 7 ryto mirė, žinai. Tai va tiesiog buvo skambutis, kad va šiandien. Tai ir tu atvažiuoji ir po valandos nėra žmogaus, žinai. Va, po valandos? Va taip gali viskas įvykti greitai, žinai. Nu, tai va, čia iš tiesų čia priminimas va ir visiems tikriausiai žiūrovom, kad blamba, tikrai įsisukamės į tą rutiną, į tą stresinę tokį, į stresinę būseną ir galvojam, kad mes čia nieko nespėsim, mes turim būti geresni, greitesni už kitus, mes turim daryti, varyti, bet tai, kas yra šalia, tas pamatinis pagrindas žmonių, blamba, reikia tiesiog, kaip ir kai taupai, atsidedi ten, pavyzdžiui, 20%, nu tai bent jau tą minimalų 20%, žino, kad turi skirt, nes vat, dienos laiko kažką. Tai, nu, dienos ar savaitės, pavyzdžiui, nu, tai, pavyzdžiui per savaitę dieną, arba, nu, tiesiog skirt artimiem žmonėm blamba, tikrai labai labai reikia, ir nes esu gavęs tą skambutį, tu esi gavęs tą skambutį, suprantam, ką tai reiškia, ir tai yra labai labai baisus dalykas, kad supranti, kad nebepamatysi, nebepapasakosi, nebepašnekėsi, nebepasakysi kažko, ten tau nebepaskambinsi, nes kai, nu, vėl tu man skambini, bet Tu to pasilgsi labai stipriai. Mm. Labai stipriai pasilgsi. Žinai, kai filmuose būna rodo, kad ten auto atsakyklį išklausinėja dar metus po mirties, kad balsą girdėti. Taip. Nes atrodo, pritrūko to laiko, žinai. Tai mes tą galim išnaudoti. Čia, žinai, jeigu galėtum perrašyti savo gyvenimo scenarijų, ar būtų dalykų, kurios norėtum pakeisti? Šiai dienai esu
tiek laimingas žmonėm, kurie mane supa, tiek laimingas savimi, savo būseną vidinę, tai per kiek aš esu praėjęs, gal tas vienintelis dalykas, gal ką aš norėčiau pakeisti, tai būtų mano atvirumas, galbūt vidinis, kad aš leisčiau sau daugiau sakyti, ką jaučiu. Mhm. Ir manau, kad tai man būtų gal dar labiau padėję, bet, bet o ką būtent visiems? Visiems ką jauti? Jo, anksčiau pradėčiau tai sakyti. Anksčiau mhm. tiesiog. Tai gal kažkokių labai didelių pokyčių nepadarytų mano gyvenime, bet tokius minimalius ir gal būčiau dar toliau negu esu, pavyzdžiui. Galbūt būčiau dar atviresnis dabar šiai dienai. Ir dar kažką supratęs daugiau. Apie savo žmonės, kurie mane supo, nes nenorėčiau perrašyti istorijos tiek, kad pasikeistų ratą žmonių, su kuriais aš esu dabar, nes tai, man atrodo, tai yra pasekmė ilgo ir gražaus bendravimo. Nenorėčiau prarasti nei vieno žmogaus, su kurio dabar bendrauju, nenorėčiau prarasti savo artimiausios aplinkos, nes nu, man tai, apie tai ir yra gyvenimas, apie va tą tokį mažą, siaurą, gražų, jaukų, šiltą ratą žmonių, saugų ratą žmonių, kurį tu susikuri pats per gyvenimą eidamas ir aš jį turiu ir ačiū, dėkoju tiek sau, tiek aplinkybėms, kad turiu galimybę jį turėti. Mm. Tai vat nelabai norėčiau ten rizikuoti su tai scenarijai, žinok. Žinai, kaip būna, nenorėčiau. Ten vieną įvykį pakeisti. Jo, ir viskas ten. Gal ir koks filmas buvo apie tai, kur žinai, tipo, buvo tikrai grįžti atgal, vieną įvykį pakeiti ir tada pažiūri, kaip tavo gyvenimo ten, žiūrėjau, draugelis be akies dabar jau. Ja. Gal ir to draugelio nebūtų. Nu, gal ne draugelio nebūtų. No. Nu, tai va, tai iš esmės jo geriau ne. Neprikolins iš tų dalykais, man atrodo. Tai tu labai daug kalbėjai apie ramybę ir jūs išėjo jūsų albumas Ramybė. Nu, jau dabar ne naujas, jau jūsų naujausias albumas, taip, bet jau ganėtinai senai išėjo. Paskutinysis mūsų albumas. Taip, jau metai bus, ne, kaip išėjo albumas. Ir jis iš tikrųjų atspindi įvairius etapus jūsų gyvenimą ir emocijas. Tai man labai įdomu, kuri emocija iš tų dainų, kurios yra tam albume, tau yra pati artimiausia. Ką turiu omeny artimiausia? Nes artimiausia, kurią išgyvenai ir tikrai norėjai tą albumą įdėti, nes tu pats sakei, kad tu nereikšdavai emocijų, tu jas parašydavai. Taip. Tai vat visos emocijos ir buvo artimiausia, nes mes viską, ką mes rašėm, tai buvo tiesiog iš savęs. Tai buvo išsivėmimas, tai buvo išsivėmimo albumas visiškai. Mes ten tiesiog vėmėm savo blogą etapą ir valėmės. Ir per tą albumą jaučiasi tas išsivalimas. Aš nežinau, ar vat, žmonės gal pakomentuos, kurie klausė mūsų albumą nuo pradžių iki galo, ar jaučiasi tas išsivalimas, bet mum tai labai jaučiasi ir nu, girdis, nes ta emocija eina tiesiog nuo žiauriai kieti, žiauriai ant scenos, labai mum yra cool, NBA gyvenimas, žaidimas, wow, čia mum tada eina į after party, tada eina į ten visokį tokį, ten kažkoks alkoholis, kažkas kažkur sukasi, tada bet eina į... Bet buvo šitas, ne, viskas gyvenime, alkoholis ir visa kita. Tai alkoholis jis yra pas mane gyvenime, bet tai aš niekada gyvenime nebuvau... Nu, bet žinai, kaip visiems atrodo scena, tai ten karočių, narkotikai, jo, alkoholis. Ne, pas mane, aš esu drugs, dviejų, rock'n'roll, aš esu dviejų, trijų kokteilių žmogus, dviejų, trijų alau žmogus, viskas, aš tarpsime, aš... Mane, sakau, kas mane pažįstavo gatvėje, jeigu sutiksi žmogų, Karolį arba ten Kasparą, pavyzdžiui, ne, paklausk, va tokio klausimą, žinok, 100% atsakysto. Tai va, tai, žodžiu, nuo scenos, iki nulipimo nuo scenos, supratimo visko į after party, kažkokį supranti, kad čia net tu, tada eini į bad trip, ir tada ten, žodžiu, ten tave plėšo viskas, tu išeini, į kūrinį susiskaldęs, atrodo, kad, ta prasme, tave visi tiesiog plėšo, tu nežinai, kur tu esi, ką tu darai, visos gyvenimo problemos yra tau ant pečių, ir tu nebežinai, kaip su to dylint, tada būni su savim, viską kaip demonus išsivarinėjai ir da, tai pabiški išeina iš šviesą viskas. Tai va, kuri daina yra apie skirybas? Aš nežinau, ar tiksliai daina... Iš esmės, aš šiaip pasakiau savo, kad aš apie tai nerašysiu.
Bet, nes, bet tai vis tiek tai yra vienas iš tų tokių, žinai, nes jeigu tai ir pas tave buvo tik trys santykiai per gyvenimą, ne? Jo. Treti yra santykiai. Jo. Tai manau, kad tai yra ganėtinai svarbus įvykis tavo gyvenime ir nu, tu turėjai jį išsivemti, kaip tu sakai, dainoje. Jo. Tai kuri daina labiausiai šį etapą atspindi? Tai gal šiaip visam albume tikriausiai yra užuomenų ir užuomazgų ir nemažai užuomazgų apie tai, bet man labai užstrigę yra žodžiai, kad kai man sako, ten irgi gal buvo kažkoks pyktis, jau čia, žinai, gal nu, ne tai, kad pyktis, o kažkoks pokalbis, kad jau aš, žinai, gal čia ir išeinu, žinai, iš santykių ir nebenoriu, gal aš jau daugiau būti ir kažkaip man pasakė, kad nu ir ką, nu, sako ir taip, ir viskas, tiesiog parašysi porą dainų ir viskas apie tai. Ir dan, ir tipo, ir aš kažkaip vat savo, nu, turiu meni, kad ir tiek tau tai reiškia, kad išeisi tiesiog ir ką čia, porą dainų parašysi apie tai, kad įsiskyri. Tai aš kažkaip ne... Jau žinojo jinai, kad nemoki išreikšti emocijų nu, tikėtina, kalbėdamas. Tikėtina, ir aš kažkaip savo pasakiau, kad aš gal nenorėčiau taip daryti. Aš tikrai jaučiau didžiulį skausmą, bet aš tiesiog, aš manau, kad aš tai kitaip išreiškiau į dainą. O kaip iš vis dainas rašydamas tu atrenki, kokius asmeninius išgyvenimus įdėti ar nedėti? Ar yra kažkoks filtras, kas yra tabu į dainas dėti iš savo išgyvenimo? Yra filtras ir aš niekada to tiesiogiai nepasakau. Nors yra, va dabar, nu, daug kas, man atrodo, taip tiesiog ir vardais netgi sako ir taip toliau, bet čia ne Lietuvoje, turiu meni. Ir tai yra, nu, kaip ir filtro kažkokio neturėjimas, ne, nes tu gali viską meniškai apiburti, tu gali savo merginą, kreiptis į savo merginą kaip į medį, kaip į liepą, pavyzdžiui, ne, arba ten kaip į berželį kokį, žinai, ir visą dainą skirtam berželį, o iš tiesų tu galvoji apie merginą, tarkim, ne. Tai yra daug būdų, kaip apeiti iš tos dalykus. Tai aš turiu tą filtrą. Kaip ir apie santykius savo kalbėti, ten tarkim, ten tos skalbinius skalbti, tai taip pat turiu filtrą ir dainuose aš tai vis tiek biškutį apvelku. Arba aš pagražinu dalykus, arba aš apvelku. Bet esmė to nesikeičia niekada. Tai vat aš... Labai jau reikia gerai mokėti interpretuoti tavo dainas, kad iš tiesų, jo. Tai va, tai faktiškai, kas labai man patinka daryti, tai aš, pavyzdžiui, girdžiu muziką, ne, tarkim, instrumentalas eina, ir aš tiesiog taip užsimerkiu, ir ta muzika man padiktuoja filmą, padiktuoja piešinį kažkokį, arba filmą, arba situaciją, kurioje aš esu, pavyzdžiui, ten backstage'as, tada ten kažkokios raudonos užuolaidos, man ateina šnipžda jausti kažką, ir aš tai aprašinėjau, kad mums reikia pakalbėti. Ir vat aš iš karto bam, ir aš tiesiog pradedu dainą. Ei, mums reikia pakalbėti. Galbūt nematai, bet mes ne savo vietai. Nu, ta prasme, ir viskas, aš matau, vat mano žodžiai yra, ei, mums reikia pakalbėti, tu galbūt nematai, bet mes ne savo vietai. Ir, o ką tuo metu o aš matai? Tuo metu matau sceną, backstage'ą, man jausi tiesiog šnipžda, aš suruošiuosi lipti ant scenos ir man šnipžda, kad, ta prasme, jau žiūrėk, taip, o čia, aš suprantu, kad tu dabar ten lipsi tu ant scenos, bet mums reikia pakalbėti, nes mes dabar darom kažkokią nesąmonę. Nu, žodžiu, ir iš esmės, va, tas, tu pieši savo piešinį, tu pieši savo vaizdinį, va, kažkokį tai filmą nupeši ir tu jį aprašinėjai ir tai yra taip įdomu iš tiesų. Geras. Tai mūsų muzika va tai va rašosi, nes su Karliu šnekėjom, kad jį pas jį irgi taip pat. Nes mūsų laidoje buvo irgi labai įdomi, tai papasakojo. Jo, mačiau, jis ten irgi tokias temas fainas. O klausyko, kaip su daina Skrydis? Man atrodo, jinai labiausiai paėjusi daina iš jūsų albumo. Milijoną, tarp kitko, tik ką hitinam. Nu, kas nėra dabar jau daug, dabar jau ten žmonės per mėnesį tą milijoną, ten per dvi dienas surenka, aš nesuprantu, kaip jau. Bet tikriausiai gal mes ir nebesurinksim čia taip greitų milijonų, bet va, mums milijonas Skrydis, tai labiausiai tikėjom iš tų kūrinių, supratom, kad tai yra formatas ir šiaip pats kūrinys toks tyras, toks gilus, man kiekvieną kartą šiurpas eina klausant jo. Vėlmo, tie žodžiai, viskas. Kaip o kam siūlytum tokią dainą klausyti? Žinai, būna dainos, visiem. Dainos skirtos tenai. Nežinau, nusiraminti, dainos skirtos ten depresijos momentu galbūt paklausyti, po skyrybų, galbūt
poroje atsigulus. Kam šita daina skirta? Tiesą sakant, kokia būsena ją geriausia klausyti? Kad geriausia, jinai... geriausia, kai yra biškutį sunku. Biškutį sunku, biškutį pasimetimas kažkoks yra, nes kūrinys yra apie tai, kad nu, mes šiandien nebebijom, mes šokam iš lėktuvo be parašiuto. Nes va, tam parašiutė niekada, nu, kupriniai nebuvo parašiuto. Ten tik tai, ta kuprinė yra kupina vilčių. Vilčių. Tiesiog jinai yra kupina vilties, viskas. Tai vat, kad tu neri tiesiog į tai, ką tu mėgsti, į tai, ko tu nori, tiesiog neri. Tai vat, tiesiog aš manau, kad jis turi to tokio pozityvo, to tokio gero, tokio šiurpus keliančio pozityvo. Iš karto šiurpuliukai eina. Ir tu nori tiesiog kažką daryti, kažkur taip. Supranti, kad tokia man biški didinga daina. Man tai jinai labai patinka. Ja, labai, tas klipas, žinai, jūsų, kur jūs sėdit šaltam vandenį ir aš žinau, kad jūs filmavot, man atrodo, pavasarį ankstyvą, dar taip, kai buvo šaltas labai, vanduo. Klipė mes nebuvom pačiam vandenį, bet mes coveryje buvom šaltam taip, vandenį, taip. O klipė mes tiesiog ant kranto sėdėjom taip pat. Tai va, tai jo, gražu, man labai patinka tas kūrinys. Labai labai, iš tiesų, nu, vienas mėgstamiausias, mes dabar kitam kūriniui filmuojam vaizdo klipą labai didžiulį. Tai yra kūrinys susiskaldęs, kuris tikrai yra labai didžiulio tokio problematika. Narpliojo tas kūrinys ir jis toks, nu šiaip geras, toks labai, labai skupinas drive'o tokio. Tai mes filmuojam jam klipą, bus didelis klipas ir labai laukiu jo iš tiesų, nes vat, dabar vat, 13 dieną bus paskutinė filmavimo pamaina ir jau dėl lauksim montažo. Mačiau tu dalinais istorijas, kad ten truko labai taip, ilgai taip, tas taip, filmavimas. Taip, taip. Varginantis buvo. Oi, labai, labai varginantis, bet labai geras bus. Sneak peek'ą kokį nors, apie ką ten negali? Nu, aš kabėjau aukštin galvą, pavyzdžiui, aukštin kojom tiesiog kabėjau ir, nu, žodžiu, labai sunku, taip kaip, labai, labai sunku yra kabėti aukštin kojom. Taip ilgai iškabėti ir ten dar kažką daryti, tarkim. Ir dainuoti. Ir, bramba, aš ten po to gerai dizzy buvau po visų teikų. Labai, labai sunku buvo. Tai va, ten sproks dalykai, bus vidinių tokių. Kiek kainavo klipą nufilmuoti? Kiek kainuos? Aš nežinau, kiek mums iš tiesų galų gale kainuos, bet aš manau, tokį klipą, kokį mes dabar darom, bet aš iš akies sakyčiau, kad taip, nu, be 50 tūkstančių nepadarysi. Wow. Nu, va taip, wow. Žiūrint, žmonių darbas, viskas, nu, taip tikriausiai. Bet taigi čia iš milijono peržiūrų turbūt neuždirbsit. Ne, niekada, klipai niekada gyvenimo neatsipirks Lietuvoj. Ne, čia galvoju, čia klipas. Čia reklama, ne? Taip, čia prestižo reikalas tikriausiai. Ir šiaip ir meninė vertė. Ir meninė vertė klipė yra meninė vertė, nes tai daro režisierius. Jisai kaip ir filmą kurdamas, jisai kažkokią tai meninę vertę palieka ten. Tai vat vėlgi, tai čia yra, vat tas dar yra labai svarbu. O jeigu kalbant, pavyzdžiui, vat apie vat, jau gimę, sakai, koncertai, ir, o kokiu nors akimirku įsimintinu, turi iš jūsų koncertų su Karoliu, kur visam gyvenimui įstrigo ir tą istoriją net anūkam pasakosi? Tikriausiai Žalgirio arena. Nu, tai čia buvo mūsų svajonė. Ir tas, mes turėjom tokį kaip ir, mūsų scena turėjo judėti, žodžiu. Virš mūsų galvų buvo tokie, ten vos net tūkstantis lempų, nežinau, kiek ten tų lempų, buvo labai labai daug. Ir tokia kaip ir LED konstrukcija, tokia kvadratas. Mūsų scena buvo kvadratas, LED konstrukcija ir ten turėjo jinai judėti, jinai turėjo pakilt, ten šviest, va taip, nu, tas kvadratas visas turėjo vaikščiot, bet gavosi, kad prieš koncertą mes negalėjom, nu, negalėjo ten technikai pakelti tos, tai mes turėjo vadybą greitai gauti širmą, nes mūsų intro prasidėjo, ir ten laikas skaičiavos, ten nuo minutės pradėjo skaičiuotis, ir ta širma tiesiog groja intro, ten mūsų muzikantai viskas, ir ta širma tiesiog nukrito, ir mes pradėjom. Ir va tas momentas, tikriausiai tas magiškiausias momentas, kai mes su Karoliu stojom toj, vat, viduj tos širmas, taip susižiūrim ir taip turėjom taip tiesiai labai labai stovėti ir taip nukrito tą širmą ir taip mūsų svajonė tiesiog pasimatė. Nu, tu matai, nes mes labai labai svajojom padaryti savo, tiesiog savo pačių Žalgirio areną. Tiesiog čia buvo, bet dabar visi daro tos arenas, ne? Ten visi daro, visiems yra tiesiog va, bam, bam, arenas, parduota. Mums tai buvo labai sunkus žygdarbis, mums tai buvo taip ilgai ieškota, aš manau, kad mūsų, va, 8 kambario kelionė yra tokia labai per,
nu, tokia sunkia, atrodo, niekas neteina mums lengvai. Ten visi sako, o, ieškau ten gimę. O, iki to ieškau, kiek mes dirbom. Kad, visą, kas ten darėsi? Mes dirbom po du darbus, ta prasme, neturėjom mes bomšpakius valgiam. Ta prasme, nu, ten žiauru buvo studijai gyvenom, tiesiog, nu, mokėjom nuomą už tą studiją, neturėjom pinigų iš vis. Ir viską kišom į tą muziką, ir tos klipus patys, prasme, viską kišom, ir kad tik tai kuo geriau būtų, nieks to nematė, niekada nepamatys, ir niekada nesupras. Ir niekam nebus įdomu, ką tu, ir ką tu patyrė iki to. Ir mes, ir aš suprantu, kad mūsų toks kelias yra, vieniem ateina per naktį, kitiem neteina, ir mes tie, kuriem neteina per naktį. Mhm. Tai mes tiesiog taip stipriai dirbom, kad aš vat, atsiminu iki dabar tiesiog, kai ta širma nusileidžia, ir mes pamatom ten tūkstančius telefonų, Ir žmonių rankų, ir žmonės tiesiog žiūri, ir aš atrodo, kiekvieną veidą matau, ir nors padėkoti, ačiū jums, kad jūs atėjo, ta prasme, nors jau reikia pradėti koncertuoti, ir aš tiesiog žiūriu juos, ir tiesiog, nu, dėkoju savo ir visatai, atrodo, kad, nu, kad tai vyksta tiesiog, kad tai vyksta, kad tu, mes, vat, du štėmičių. Sveikinu, bramu, tai, va, turėtų buvo, būti nerealus jausmas. Nu, nerealus, tikrai jausmas buvo. O kiek žmonių susirinko? 5500. Tai nebuvo, tai buvo pusė arenos, bet tai buvo mūsų pusė arenos. Tai buvo mūsų asmeninė pusė. 5500 žmonių, čia yra žiauriai daug. Taip. Kiek numeti svorio per vieną pasirodymą? Žiūrėjau, kokį kilogramą su pusė gal. Kilogramą. Išdeginę, ne? Manau, jo. Nu, blamba, žiūrėk, nuovargis ant scenos. Aš vaikštau... Jeigu lygins su sportu, va tikrai... Nepalygins. Nepalyginsi? Nepalyginsi, ta prasme, visai kitoks nuovargis. Tai atrodo susideda diafragma, nu, kai dainuoja, tada kūno nuovargis ir mental. Ta prasme, aš neįsivaizduoju, kas būtų, bet po koncų tu tiesiog esi, nu, lavonėlis. Kiek reikia dienų atsigauti? Gal man kitos visos dienos reikia. Jeigu būna, pavyzdžiui, du koncai, nu, koncas, ta prasme, ir grįžtam ten, pavyzdžiui, ketvirtą ryto, kitos dienos... O dabar vasaros terasą turėsi šeštadienį. Taip, šį šeštadienį. Tai sekmadienį viskas out. Out, viskas. Nu, žiūrint kaip, jeigu, nu, ten iki 10, pavyzdžiui, koncas, tai dar tikrai, manau, normaliai viskas bus sekmadienį. Bet jeigu koncas yra 12 nakties, būna kartais tokių, arba koncas 11, žinai, ir tu dar po to, kol grįžti namo, tai viskas taip susideda. Nu, ta prasme, ten važiavimai bus su savo čekai, laukimai, tada turi taip, greit, nu, kur lauki, čilini, visi ten čilini, 5 valandas, tuok čilini. Čilini, padarė savo čekai, tai tie atsikėlė, žinai, 5 valandas čilini, 6, 7 būna. Čilni, ten kažką jau, ten tiesiog jau išėjini iš tos būsenos. Jo, jūs ten kažką sėdi, šneka, durniuoja ten kažką, po to ten vienas primygas, kitas ten kažką, nu ir viskas, ir tipo, atbėga ten Vaiva, nu, mūsų koncertų vadybininkai, ir sako, viskas po 5 minučių ten duodas lipant senas varamą, ir okay, ir tada tu supranti, kad turi kažkaip, nu, užsihypinti ir varyti, žinai, ir mes, nu, tada už, žinai, tipo užsibildini, žinai, bam, pavarai, po to vėl, kol susifotkini ten su žmonėm, taip toliau, ir tada dar važiuoji ten 2 valandas, 3,5 ten, tarkim, namo, ir tad grįžti į lovą, ir tu supranti, kad tu lavonmai šis esi visiškai, ir tai atrodo sportas, aš pat sportu jaučiuosi, blamba, nu, išsekęs, bet kitaip vis tiek, tai bus normaliai, tu gali funkcionuoti. Vis tiek gerai jautis. Jo, tu kiekvieną raumenų kauti, o vat po... Aš tai visą laiką, kaip prisimenu, Bareikis, ar tik nebuvo tada, kai jūs gavot apdovanojimus mamai, ir jisai ten pasirodymą darė, kuris ten nusirengė ant pienino, šoko ant scenos, nuo šo... Ir jis yra iš vis crazy. Ir aš į tą visą žiūriu, ir aš galvoju, ta prasme, tu dar tuo metu dainuoji, tu tuo metu dar šokinėjai tenai, kaip gimnastas, varinėjai, kiek energijos, suprasme, Jesus. Pas vidą tai sakau, ten, wow, aš irgi žiūriu, stebiuosi tiesiog. Šiaip, man yra vienas geriausių Lietuvoje crowd control, tai yra Vidas Bareikis, jisai, nu, ten, jis pasiema iki kiekvieno kampo žmogų, ta prasme, jo koncerte, nei vienas nepraly, nu, ta prasme, nei vienas nebus nepastebėtas žmogus. Čia, kaip būna klasė, kur, tipo, mokytoja, kas taip, deklamos taip. Ir tu ten akis, jo, ta kiloj, tai jis ta kiloj mokytoj, visus matė. O, nešokam. Nepasislėpsi. Tai va, bet čia taip ir būna, taip, tu ten stovi ant scenos ir tavo misija. Randi tą vieną nešokantį žmogų, tiesiog va, buvo irgi kažkur, va, man atrodo, nepamenu kur žodžiu, koncertoje stovėjo vienas bičas, tiesiog, ir jie, tie nešokantį žmonės, tie su bitch face'ais, jie pasirinka kažkodėl trečią kokią eilę, pavyzdžiui, kur nubūkti jau gale kažkur, nu nesimojakink tu kažkur, blemba, ir aš einu gerą nuotiką ir bičas tiesiog su kaip šonu. Ir va tokiu stone face'u visiškai.
Ir tavo tada misija yra, nu, blemba, tai gal reikia, kad jam būtų gerai, tipo, nežinau. Man kažkokį dėmesį atkreipiu, kažką tam pamojuoji, būna kartais ir neišėina pašokdinti. Nu, būna kartais jau, kad niekaip. Jau sėdi bitch face ir viskas. O kada jau supratot, kad reikia vadybininko? Kada jau supratot, kad reikia dalintis pinigais? Mes nuo pat pradžių taip dirbu. Mes esam, pas mums yra taip, aš, Karolis Richardas, Tram 3. Nuo pat pradžių. Viskas, ką mes darom kartu. Viskas, ką mes uždirbam kartu. Viskas, ką mes nusprendžiam kartu. Ir viskas, dėl ko mes nesusitarėm, tai laimiu aš tiesiog, nes aš stipresnis. Norėjau ir klausyti, jeigu būna... Ne, ką, jeigu būna, jeigu būna ginčiai, pavyzdžiui... Dažniausiai va taip yra. Gabalo, dėl vietos, dėl koncerto, dėl kažko, kaip jūs sprendžia tos konfliktus trysia? Nes nu trysia tai yra jau ganėtinai taip, sunku. Taip, tai reiškia du. Du, vienas, ten du, vienas. Nu, ta prasme, kas sprendžia. Bet dažniausiai aš tuos konfliktus pralaimiu, dėl to, kad mano nuomonė dažniausiai yra kitokia negu Karolio ir Richardo. Karolis turi savo nuomonę, aš turiu savo nuomonę. O Richardo nuomonė dažniausiai yra ta tokia, jinai tokia yra konservatyvi labai. Jinai yra apgalvota, apmastyta, konservatyvi, kuri dažniausiai labiau linksta link Karolio. Ir aš tiesiog, aš savo niekad negaunu. Tai gal tu jau nustok ir ginčiasi. Aš jau galvoju, žinai, ką aš jau net nebeskaitau ten, ką rašo. Ai, hebra, jūs nuspręsite. Jo, jūs ten žiūrėkite. Jūs patys nuspręskite. Bus gerai, bus gerai. Visai, jeigu galėtum pakeisti vieną dalyką Lietuvos muzikos industrijoje, kas tai būtų? GNG sindikatą išspirčiau lauk. Jokauju. Žinai, kur čia tas, kur... Dabar, į trailerį dėlama. Jo, dabar, kur, kuris but hurt bitches dabar toks. Kur taip pat ten kažkas negražiai ant manęs pasakė, nedėkite dreidlį iš to. Nes vėl, nes mum buvo taip, su mama filmu. Ta prasme, išėmė iš konteksto kažką ir davė pažiūrėti GNG sindikatui, tam, kad padarytų kažkokią tai bifą. Mm-hmm. Nu, ir bet viskas. Suprantant, bifo viskas ir laikosi, nu tai mūsų, va ir mūsų reitingai ant bifo laikysis. Nu, o kaip dabar sudominti, kad pažiūrėtų, žiūrėk, tu ką tik ant GNG sindikato užstūmėjai. Nu, davai. Ir viskas, nu va čia ir yra reitingai. Važiuojam. Ne, o jeigu rimtai grįžtant prie klausimo, ką norėtum, ką jeigu galėtum pakeisti vieną dalyką Lietuvos muzikos industrijoje, kas tai būtų? Muzikos industrija, šiaip visų pirma, tai mūsų muzikos industrija yra labai tokia susiskaldimas yra biškutį toks. Nu, sakykime, ta prasme, ten tie su tais nebendrauja. Ar yra tokia, ne? Jo, dažniausiai vis tiek, kažkaip visi savo burbuluose, yra tam tikrų burbulų. Bet kai susitinkat koncertą, turi visi draugeliai. Visi sveikinamės ir visi draugeliai, aišku. Nu. Mes šiaip gyvenime nieko nestumėm, tik ant GNG sindikatų, jokavai. Mes nieko nestumėm ir mum viskas fainai, viskas gerai, tik dažniausiai žmonės turi problemų su mumis, dėl to, kad mes va čia kokias mamas laimim ar kažką ir visi turi savo nuomonės apie tai. Tai va, tai kas mum iš tiesų labai labai ten žemai kabo. Bet iš esmės yra susiskaldimas, ten su to nedarysiu, ta darysiu. Ai, ne, taip nėra kolabo. Jo, nėra kolabo, bet kolabo daugiau reikėtų. Daugiau kolabo. Daugiau gražios muzikos gimtų, manau, nes... Štatuose tai tenai tokių yra dainininkų, kurie albumą vien su kolabais parašo. Tai va, bet iš tiesų, nu tikrai... Ir ant tu išvažiuoja kolabinių dainininkų. Tai va, taip. Ir jo, būna dainininkų iš vis, kurie tipo, tik tai kolabus daro, bet jo, va, jūs popinat, aš darau su pinigų, žinai. Tai ne, taip tai gal ne, bet tikrai mes turim labai daug garų kūrėjų. Labai, labai man patinka muzikos scena dabar šiai dienai Lietuvoje. Mm-hmm. Dėl to norėtųsi kažkaip daugiau to kolabo, daugiau to kaip... O kas tas susiskaldimas yra tarp žanrų, ar tiesiog dėl manau, to, kad... Manau, ir žanrų, vien tik pasižiūrėk repas. Kiek nuomonių yra, kas yra repas, kas nėra repas. Čia tie reperiai, tie nereperiai. Nu, ta prasme... Kažkaip ta turbūt tokia, žinai, riba, jinai kažkokia prasitrynė šiek tiek, žinai, nu, kur, tipo, jau tas repas toks į popsą lyg ir nuėja, žinai, jau biški, kad, žinai, kaip yra, kad įtikti klausytojai jau lendama į kitą žanrą arba kažkas įmama iš jo, kad tik taip daina būtų labiau klausoma visų. Mhm. Ne tai, kad klausoma būtent to žanro mėgėjų, bet nu, kad biški daugiau, žinai, ne tik jiem, bet ir biški kitiems. Gal tas, žinai, biški trina tas ribas ir aiškumą tarp žanrų? Ar tu išėsi už tai, žinai, kad... Aš esu už tai, kad vapšėt, kad būtų, nesvarbu man tie žanrai. Kad tiesiog geras skambesys būtų. Aš esu už muziką. Ta prasme, man ten, ar man gali būti popsas, bet yra geras popsas. Žmonės linkia visą laiką kažkaip tai save apriboti
ne tik kūryboje, bet ir darbuose, žinai. Nu, visur, tarkim, negali būti tas, žinai, kaip būna, sako, visų galų meistras. Kodėlgi ne? Nu, jeigu tau 50 metų ir tu jau per 50 metų nugyvenęs, išmokai ir vieno, ir trečio, ir penkto amato, tai kodėl tu negali geras būti ir penkiose dalykuose? Nebūt geriausias, bet būt geras, bet žinai. Bet geras, jo. Tai eina metai ir gali keistis netgi grupės šiek tiek, žinai, tas žanras. Kryptis. Ir kryptis. O kaip tu matai savo grupės, vat, jūsų grupės tą ateitį? Kur jūs galvojat, link einat? Kaip iš vis piešiat savo ateitį? Aš matau 8 kambarį kaip... kaip Mamontovo tokį. Ta prasme, nu, turiu meni, net ne muzikal, nu, ne iš muzikinės pusės, o iš karjeros pusės. Aš manau, kad mes niekada nebūsim tie tokie, kur ten labai jau būsim jau čia top. Mes turėjom savo tą tokią bangą. Mes dabar pabiški ieškomės, dėliojom, lipdomės savo skambės ir aš manau, kad mes tą turėsim tokį, nu, vat, vaibą, kur, vat, kaip Mamontovas, jisai, vat, išėjimu pagroja. Pastovo klausytoją tokia. Taip, turėsim savo klausytoją, nes mes labai labai aiškiai jaučiam ir labai matom, kur yra mūsų klausytojas. Ten tie, kas klauso, ten kaunietiško trepo mūsų neklauso ir neklausys. Mes turim savo aiškų klausytoją. Žmonės, tokius gilesnius šiek tiek žmonės, kurie įsiklauso į mūsų kūrinius, kurie pajaučia, kurie savo padeda su mūsų kūriniais, nes labai daug gaunam tokių žinučių, kad kūryba padeda ir kad tikrai per sunkius etapus praveda. Tik tai reikia įsiklausyti. Ir manau, va, tas klausytojas jisai plėsis. Jis lietai užtikrintai plėsis ir mes turėsim savo tokią stabilią fanų zoną, kurie bus su mumis labai labai ilgai. Nu, to ir stadioną norim dar. Ir jau nebeža, gal Vilniaus stadioną pastatysiu iki to Lamba laiko. Oi, sulaužiau. Iki to laiko galbūt. Na ir jeigu galėtum sukurti dainą, kurią išgirstų visas pasaulis. Ne tik 8 kambarys, bet ir Eitrum. Kokia būtų pagrindinė jos žinutė ir kodėl? Šiai dienai, nežinau, kas būtų po 10 metų, jeigu išgirščiau šitą klausimą. Šiai dienai dabar. Šiai dienai tikriausiai kalbėčiau apie vidinę ramybę. Dar vis. Aš nekečiau apie vidinę ramybę ir apie tai, ką atneša jinai. Kiek daug gėrio į sielą, į vidų atneša tą vidinę ramybę ir kaip jos tiesiog tikrai reikia ieškoti. Ir kad tas labai labai saldus vaisius ją atradus. Aišku, niekada nėra taip, kad tu tiesiog atrandi tą visišką vidinį zen, bet aš manau, kad vis tiek tas žodis ramybė, jinai būtų mano dainoje. Ramybė būtų mano dainoje ir aš pabandyčiau tiesiog, jeigu tai būtų kaip ir misija kažkokia, vat, tos dainos, kažkam kažką perduoti, tai vat, bandyčiau kaip įmanoma aiškiau perduoti ramybę. Kas į tą ramybę sąvoką įeina? Ko tu norėtum, kad žmonės pakeistų savo gyvenime, ką tą ramybę atrastų? Kas yra ramybės trigeriai? Nu, tai ramybės trigeriai yra tu pats dažniausiai. Tu susidraugavimas, čia yra tas susidraugavimas su savimi. Jeigu tu esi apie save ramus, nu tai viskas, niekas išoriškai prie tavęs, nežinau, tik tai fiziškai gali tau kažką padaryti, bet jeigu tu esi apie save ramus, tau išoriškai niekas psichologiškai tau nepakenks. Tai vat tie trikdžiai ir yra, tipo, kad tu gali gebėti neįsileisti nieko kito, tik tai turėti savo vidinę ramybę, tai reiškia, tu esi apie save ramus, tau apie save yra viskas aišku ir viskas gerai tau yra apie save. Dzim, tai va, kiti galvoja, ką sako. Ir va čia yra ta pagrindinė vidinė stiprybė ir ramybė. Tai ir aš manau, ir va su tuo ateina labai labai daug gėrio. Va, mano būtų žinutė tokia. Nice. Atraskit save. Nice. Ačiū tau. Ačiū už pokalbį. Labai puiki paskutinė žinutė, aš tikiuosi, kad visiems žiūrintiems patiko ir nepamirškit atrasti savo ramybę, nes kuomet aš ją atradau, aš irgi supratau, ant kiek tai yra svarbu. Tai ačiū visiems, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuką prenumeruoti, parašyti komentaro, bent jau žinutės, kas padės mums aukti, ir aišku, galite tapti nariais, kurie pamatysite šią laidą kur kas anksčiau negu visi kiti. Ir susimatysime su jumis jau kitą savaitę. Iki.